Čempionų pokalbiai su Airine Palšyte. Sveiki, mėly LRT radio klausytojai. Su jumis šį rytą sveikinuosi aš, Airine Palšyte, ir šiandien startuojame su pokalbiu ne apie bėgimo takelį, o ar alinančias treniruotes ir kitus sportinius iššūkius, o apie tai, ko galbūt daugelis mūsų klausytojų nėra girdėję. Kaip atrodo profesionalios sportininkės laisvalaikis, kokie yra hobiai, paslipti talentai ir visa kita. Ir apie tai šiandien su manimi studijoje šnekasi mano kolegė, Lietuvos lengvaatletė, čempionė, rekordininkė, 400 metrų bėgikė, Modesta Justė Morauskaitė. Labas, Modesta. Labas, Airine, labai malonu, kad mane pasikvietė į šį pokalbį. Labai džiaugiuosi, smagu čia būti. Džiaugiuosi. Ar kaip tik kalbame tokiu metu, kai daugeliui lengvatlečių yra atostogos. Tai ruduo yra toksai perinamas laikotarpis po sunkaus sezono ir galime šiek tiek atsipūsti. Ir sakyk, ką labiausiai mėgsti veikti atostogų metu? Kokie yra tavo pagrindiniai hobiai? Bent jau pirmą savaitę po sezono, tai veikiu absoliučiai nieko. Tiesiog guli lovai. Jo, realiai iš tikrųjų tai tiesiog labai daug būnu namuose, neturiu visiškai jokio režimo, ilsiuosi, miegu, valgau, kuičiuosi namuose ir man pirmą savaitę tai yra tiesiog tai, ko man reikia, dėl to, kad vis tiek... Kūnui atsistatyti, tikriausiai. Jo, vis tiek įtampos labai daug, čempionatai, pasaulio čempionatai, Europos čempionatai, komercinės varžybos, kelionių be proto daug, namuose laiko praleista mažai, tai tiesiog norisi... Norisi, kad ir kūnas, ir siela atsistatytų pilnai. Jo, norisi nematyti žmonių, su nieko nekalbėti, nes jo, reikia atstatyti ne tik kūną, bet ir labiausiai gal netgi ir galvą reikia atstatyti. Tai čia pirmą savaitę. Ir taip. Po to, kadangi turim praktiškai mėnesį atostogų, ar ne? Jo. Paskai tik pirmą savaitę, būni visiškai lovos karalienė, mėgi, valgai ir ilsiesi. Ar nepradedi pasilgti kažkokių veiklų? Jo, tai vat ant antros savaitės jau dažniausiai jaučiu, kad norisi kažką veikti, gal ne tiek, kiek to fizinio aktyvumo, kad tai sportuot kažką, nes tikrai dar nebūna labai stipriai to pasilgusi, bet dažnai labai vykstu pas tėvus į Dreverną, jie tenais vysto jėgos aitvarų sportą, vandenlenčių sportą, tai ten tokia yra kaip atsipalaidavimo oazė prie Kuršių Marių. Tai visą laiką, jeigu pavyksta, ištaikų progą ir dar netgi jeigu pučia vėjas, tai tikrai, jo, šoku į mašiną pirmą, tada į Dreverną ir tada tikrai jau imu jėgos aitvarą į ranką ir leidžiu savo pasiklysti vėje, mariose ir tai yra turbūt vienas geriausių dalykų atpalaiduojančių, atstatančių kūną, sielą, smegenis, absoliučiai. Tai galėtum sakyti, kad čia yra kaip tavo pagrindinis hobis apart profesionalios sportininkės veiklos. Tikrai taip. Ir kaip šitas hobis atsirado tavo gyvenime, nes žinau, kad jeigu gali papasakot klausytojams, kad tam tikru metu ruošėsi ne tik lengvai atletikai, bet ir darai ką? Ir snieglentėm čiuožiau ir iš tikrųjų momentu ir su jėgos aitvarais dalyvavau varžybose, bet galbūt jėgos aitvarai nebuvo tiek profesionaliam lygiai, kiek snieglentės. Bet jo, kaip visą tai atsirado mano gyvenime, tai vėlgi mano tėtis yra vienas iš jėgos aitvarų pradininkų, vienas iš tų žmonių, kuris atvežė šį sportą į Lietuvą, tai buvo 2000-2002 metais tame tarpe, bijau sumeluot. Snieglentės dar iki to laiko pastėti gyvavo, tai sakyme, aš realiai gimiau su lenta ant kojų. Ir mes jokavim iš tikrųjų su šeima, kad mano visa lengvatlėtės bazinis paruošimas vyko Liepkalnio kalne, todėl kad aš tenais, visi kas vilniečiai žino Liepkalnio kalną, kad tiek Liepkalnio, tiek Tauro kalną. Tauro kalnas, jisai buvo žymus, kad labai daug jame laiptų, nebuvo keltuvų, tai mano pirmosios snieglenčių pamokos vyko būtent tenais. Tai daug prisilaipiai, mane mokino, fizinio formą pasikėlėta. Bet juokingiausia tai, kad tais laikais dar nebuvo nei snieglenčių batų vaikam, nei snieglenčių normalių ar ne, tai aš savo paprastus batus kišdavau tėčio 45 dydžio batus. Ir balansuodavai. Snieglentė, jo, snieglentės dydis man būdavo gerokai virš galvos, kai standartiškai jinai turi būti iki smakro. Tai tokiom sąlygom mokinausi čiuošti su snieglentė. Kiekvienas nusileidimas, vadinasi, užkilimas laiptis į patį viršų. Tai sakom, kad čia buvo... To bazinis fizinis pasirengimas. Bazinis fizinis pasirengimas, jo. Supratau. O dabar sakyk, šiuo metu sakai, kad laisvalaikiu vis dar mėgsti užsimti jėgos aitvarais, turbūt tikriausiai ir snieglentėm pačiu žiniai. Kaip pavyksta suderinti? Ir, na, žinom, kad yra
turim kontraktus su federacijom, su klubais, kurie draudžia ekstremalią veiklą. Tai kaip tau pavyksta išbalansuoti tame? Kadangi aš tuo užsiemu jau realiai daugiau laiko, negu aš sportuoju lengvą atletiką, galima ir taip sakyti, tai aš turiu absoliučiai pilną kontrolę ir aš puikiai suprantu, ką aš darau. Nebedizikuoji, ar ne? Jo. Žinoma, sezono metu tiek vasarą, tiek žiemą, kuomet yra pačios varžybos, aš tikrai nelipu į vandenį ir nerizikuoju, nors aš ir žinau, kad aš puikiai pasitikiu savo jėgomis, savo žiniomis ir viskuo, bet aš nežinau aplinkos, kas aš aplinkos gali nutikti, gal kitas žmogus, taip. Jo. Tai sakykime, kuomet aš neturiu 100% kontrolės rankose, tai aš ir nerizikuoju. Bet atsipalaiduoji per atostogas ir leidi savo pasimėgauti visai šitai. Būtent, visą tai palieku atostogam. Pasakyk, ar jauti, kad šiti tavo hobiai kažkaip papildo tavo kaip lengvatletės karjerą? Galbūt kažkoks yra psichologinis nusiteikimas, fokusas ar kiti dalykai, vat, ką tu matai, kad gali atsinešti iš hobių būtent į lengvatletiką? Žinoma, hobiai duoda tokį laisvumą turbūt. Nežinau, kaip pasakyti, atsipalaidavimą. Jie būtent leidžia tau atsipalaiduoti ir sugrįžti į tą patį norą, į tą pačią motivaciją, nes mes vis tiek, visi galvoja, kad atletai yra super motyvuoti ir visą laiką yra motyvuoti. Taip tikrai nėra. Tai yra sunkus juodas darbas ir tai yra disciplina. Žinoma, motyvacijos dieną būna daugiau, kitą dieną būna mažiau, bet iš esmės būtent hobi yra tas, kas surenka tave atgal, tas, kas padeda tave sugražinti. Tai daugiau galvoje vyksta pokyčiai, ar ne? Jo, nes nu, vieni turi, žinoma, ten gal daugiau tie protiniai hobiai, pas kitus daugiau fiziniai, pas mane jie daugiau fiziniai hobiai. Tai nors ir kūnas būna pavargęs, bet tas nuovargis vis tiek yra kitoks dėl to, kad galva yra atsipalaidavusi. Nes tai yra kita veikla, būtent. Tai tu netiek, galbūt tu neturi tenais tikslų kažkokiu, ar ne? Būtent, nėra jokio spaudimo, absoliučiai niekas iš išorės, iš tavęs nieko nenori, tu gali daryti. Nereikalauja, jokios sutartis į kampus, jokius tavęs nespraudžia, tai tu darai visiškai tai dėl savęs. Nors lengvai aš tikrai be proto myliu ir tai aš lygiai taip pat darau dėl savęs, bet visi, kas užsiema sportu profesionaliai, nori, nenori, tu žinai, kad yra spaudimas iš išorės. Taip. Ir tas automatiškai tavai pareigoja kažkaip atitinkamai turbūt. Žinoma, tai va, tai kaip ir minėjau, hobi yra tas dalykas, kas ištraukia iš to. Ir mes, kaip žinome, yra, na, bent jau vieni žymus psichologai sako, kad jeigu turi kasdienę fizinę veiklą kaip darbą, tarkim, jeigu tavo darbas yra fizinė veikla, laisvalaikiu yra rekomenduojama protiškai kažkaip pailsėti. Ir atvirkščiai, jeigu vyruoja protinė veikla, tai savaitgaliais rekomenduoja pajudėti ar padaryti. Tavo atveju yra fizinė veikla. Ar yra dar kažkokių kitų veiklų, vat būtent, net nežinau, galbūt labai mėgsti gaminti, arba turi kažkokių kitų paslėptų talentų, ar yra kažkas, galbūt, ką tu norėtum išbandyti dar papildomai prie turimų hobių? Čia turbūt galbūt nelabai daug kas žino, bet kada buvau traumuota, va čia žiemą. Aš beproto myliu gyvūnus, beproto myliu šunis ir aš visą laiką labai žavėjausi šunų dresūrą, darbus su šunimis. Tai būtent šiais metais, kuomet aš turėjau apie gerus 4-5 mėnesius poliso nuo treniruočių dėl traumos, tai aš tiesiog pasiryžau eiti į dresūros ne kiek pamokas, bet asistentuoti ir stebėti dresūros pamokas. Kaip viskas vyksta. Kaip viskas vyksta, jo, kaip yra dirbama su šunimis, nuo ko yra pradedama, kokios dresūros yra pagrindai dirbant su žmonėmis, nes dresūra yra skirta ne kiek šunim, bet jinai yra skirta žmonim. Taip. Šeimininkui. Jo, nes yra mokinamas žmogus, kaip elgtis, dirbti, atpažinti savo šuns elgesį ir panašiai. Tai aš pasinėriau į šunų dresūrą, buvau be proto laiminga ir labai džiaugiausi, man tai tikrai labai labai patiko. Tai yra mokslas, kuriam ribų nėra tikrai, nes tai yra... Tobulėjimui taip pat. Tai būtent, tai yra dirbama su gyvais organizmais. Tikrai labai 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 patiko. Tai ar galim sakyti, kad baigus karjerą Modesta Justamaruskaitė bus šunų dresuotoja? Nenoriu pažadėti, bet aš labai tikiuosi, kad viskas susidėlios taip, kad galėsite... Atvesti šuniukus pas tave. Taip, galėsite. Ir dabar galite, aš tikrai nedraudžiu, aš labai labai galėčiau, norėčiau ir paglostyti juos ir panirkyti, bet vėlgi tikėkime. Šiek tiek riboja šį veiklą. Žinoma. Prieš užbaigiant mūsų pokalbį, gal galėtum su mūsų klausytojais pasidalinti keliais patarimais, kaip atrasti hobį ar kažkokią mėgstamą veiklą ir kaip jį išlaikyti? Turbūt tiesiog sėdint namuose ant lovos ir galvojant ar scrollinant, nelabai gal sugalvosi, ką veikti. Čia toks dalykas, kad turi eiti, bandyti, ieškoti, daryti, o ne tik galvot, kaip čia kažką aš norėčiau veikti ir aš nieko neveikiu, ar ne? Ir gulėti tai ant sofas ir toliau kažkaip mamą. Būtent, ar tai protinis hobis, ar tai fizinis hobis, internetas yra
absoliučiai pilnas visokios pasiūlos. Instagramas lygiai taip pat, visokie reklamos, viskas eina, kur galima atrasti kažkokių hobių, išbandyti naujų veiklų ir panašiai. Aš manau, kad... Tai siūlai būt atviriems ir tiesiog ieškoti, jo, kas tiesiog neieškoti, kad galbūt kas tiks tau, tiesiog eit ir bandyt ir... Ir tikrai galbūt eidamas, jo, ne galbūt, aš manau, kad tikrai atras žmogus, kuris ieškas laiką atranda ir aš turbūt to palinkėčiau visiems, kad kiekvienas atrastų hobį, kuris jiems kelia džiaugsmo, meilę, šypseną, excitementą, absoliučiai viską. Labai ačiū už patarimus, Modesta, ir už tokį didžiulį įkvėpimą išbandyti save įvairiose veiklose. Ir taip pat dėkoju mūsų klausytojams ir linkiu produktyvaus bei kupino smagių veiklų savaitgalio. Iki. Iki.